Labą dieną visiems čia susirinkusiem. Kada ieškojau šito tautoraščio žodžio, nelabai radau internete, bet jau jis dabar yra, žinokit. Nes mes turim žodį labai gražų, tai dailyraštis, šitą piliakalnį sudėtinį, tie žodžiai labai gražus, o mes visą laiką įvardinam tai, ką matot, tautiniais raštais. Tai tokiu pilnais žodžiais. Tai aš pabandžiau sujungti ir įvardinti kaip tautoraščių ir dabar aš jį naudoju šitą žodžią. Tai neatsitiktinai mes ir jį įvardinam tautoraščiu, nes visa tai lietuvių kalboje, ką mes įvardinam, yra labai tiksliai įvardinimai. Nėra užuolankų. Aš kiek pat pastebėjau ir kiek pat jau pats vis vien, kaip sakiau, kada buvo diskusijos apie lietuvių kalbą ir panašiai su lietuvių kalbos specialistais, aš sakiau, kada mūsų taip sako, nu kodėl jūs taip domėsit tą kalbą, nors aš nesu specialistas, sakau, visas teises į šitą kalbą man suteikė mama dar gimdoje. Ir tada aš turiu lygiai vertes tas teises, kaip ir visi kiti žmonės, yra tik tais, vieni yra didesniai specialistai už mane galbūt, aš galbūt mažesnis specialistas. Bet teises mes visi į tą kalbą turim ir lygiai taip pat mes visi turim teises ir į pačią kultūrą mūsų etninę. Tai nes mes gimstame toje kultūrą, mūsų mama pagimdo toje kultūroje. Jį užaugina tėvai, seneliai, proseneliai ir mes negalim ne vienas, kaip čia pasakius, tos užimti tos teisės ir pasakyti, kad aš etnologas, aš turiu vienintelis teisę į tą žinias. Aš manau ir įsitikinęs, kad tas į tą žinias mes visi turim pilnas teisę ir kartu dar mano praktika, kad tie žmonės, kurie gyvena tose žiniose ir šitose funkcionuoja tokiose lietuviškai etninėje kultūroje. Jie kaip tik dar giliau žino, negu mes kartais specialistais dedamės ir studijuodami atskirus fragmentus ir, kaip sakiau, to didelio gyvūno atskiro detalė, bet nematydami viso jo vaizdo. Tai aš čia tokį trumpą įvadą, kodėl aš išdrįsau kalbėti apie tautinius raštus ir aš kaip kalbėsiu, aš paliesiu mūsų kartais ir žodžių prasmes. Ir įvardiname tautoraštis, o jeigu yra raštas, vadinasi yra informacija. Viskas. Ir mes tik tais įvardinam, dažnai moderniausiai įvardinimai yra ornamentų vadina. Ornamentas yra geometrinės struktūros, yra puošybinės struktūros, bet jis neturi į savyje informacijos. Vienai estetinės, puošybinės funkcijos. Mūsų tautoj ir tautoj visą tai, ką matom, yra raštas. O jeigu yra raštas, vadinasi, yra užrašyta informacija ir kuri turi prasmę. O šitas informacijos užrašymas įvyko labai labai senai. Jeigu taip jau paimti, kada paskutinius tokius šaltinius, kada pasižiūrėjau į mūsų gerbiamos mitologijos ir archeologijos Gimbutinės, atsiverskit senąją Europą, ten labai gražiai parašyta 6,5 tūkstančių metų prieš Kristų, įdėtos iliustracijos, visos mūsų tautinių raštų užuominos ten jau sudėtos. Labai aiškiai ir kai kurie ženklai yra naudojami dar šiandien. Nereikia toli imti tos literatūros. Ir kada, kodėl gerbiamo Gimbutinė šitos dalykus į archeomitologiją? Todėl, kad žinojo puikiai mūsų kultūrą, jeigu paimsit jos biografiją, kada jinai studijavo ir rinko medžiagą Lietuvoje ir išvažiavo į užsienį, tai žinodama jį, gyvendama ir žinodama iš vidaus mūsų gelminę kultūrą, tą gelminę kultūrą, ji turėjo visraktį, va, taip kaip šitas pagaliukas, visraktį, kur atrakinėjo visų kitų kultūrų, senųjų kultūrų duris ir jos atsidarė, nes tai yra universalūs dalykai ir mes kartais galim galvoti, ir aš taip būna toks, žinot, toks kaip čia patriotinis momentas, galvoju, čia mes išskirtiniai, mes kažką tai panašaus, ir iš tikrųjų mes išskirtiniai yra savo unikalumu, turim savo koloritą, savo niuansus, bet bendra visuminė, mes esam tokios pat kaip kitų senųjų kultūrų, kurios turi archainės tas klodus, išlaikiusios iki šios dienos. Kaip žinom, kultūros yra ir jaunos, ir senos. Tai aš priskirčiau mūsų kultūrą prie labai senos kultūros, nes mes turim išsaugoję labai seną informaciją. Ir tautiniai raštai, kuriuos va čia matot, tai yra, jie yra būtent, ta informacija atėjo mūsų protėvių iš labai, labai senai. Ir jinai užrašyta yra šitokia forma. Ir galima pasakyti, kad mes šiandien jos nesuprantom. Taip, mums jį nesuprantome, mes tos raštus naudojame visur, vat, juostelės, vat yra, mes pasipuošėme, mes susirišame, tautiniuose rūbuose naudojame, bet paliekam, mes tarytum puošybai. O
Mano įsitikinimu, tai yra informacija, kuri išsaugota iki pačios dienos. Ir aš dabar va šiandien, kalbėdamas per 3 valandas, bandysiu maksimaliai glaustai, kodėl, norint tai kalbėti detaliai, tai mes čia turėtumėm kalbėti, sakykime, mėnesį laiką paskaitų ciklą visą išskaityti ir fragmentuotis detaliau apie tai kalbėti. Bet aš tokioj paskaitoj pabandysiu apriepti visumą, kai jūs pamatytumėt bendrą vaizdą ir kokiam kontekste visas tautiniai raštai mūsų kultūroje funkcionuoja. Ir kas jie yra mums. Tai vat ši čia ta, ką šiandien čia dabar demonstruoju ši čia, yra nufotografuota, truputį fragmentas yra, nufotografuota Lielvartės juosta. Mes, kada mes jeigu pradedam kalbėti ir aš savo tyrinėjimais pastebėjau, kad vien Lietuvos regionų ir mūsų tautos nebegalim ribotis, nes be Latvijų mes neturim pilnumos. Nes tai yra ta pati mūsų tauta, jeigu taip sakyti, turim aukštaičius, šičia suduvius, suvalkai, suduviai pagal senąjį pavadinimą, kurie net prieš 2000 metų jau yra parašyti žemėlapiuose ir, sakykime, ar dzūkus ir panašiai, ir žemaičius, ir sakyti, vat, kad Latvija yra, tarytum, kiti. Tai yra ta pati tautos mūsų dalis, tik savo laiku istoriškai atskirta. Ir iki šių dienų išliekusi atskirti. Bet kultūriškai mes esam vienisi, net ir kalbos prasme puikiai žinom, kad yra tiesiog su Latviju be didelio vargo, po kiek laiko galima ir susikalbėti be kažkokių kliuvinių. Taip kaip dažnai kitą kartą pasako aukštaitis, sako, žemaičių nesuprantu. Tai aš, kadangi žemaitijai užaukęs, tai latvių kalba labai artima žemaičiam. Iš tikrųjų, pačia tarme, skambėjimu ir daug žodžių. Tai čia atskirai kalbant apie kalbas. Ir tada, kada dėl to, kad vėliau rodysi ir Lietuvos tokio fenomeną, tai va šitie yra Latvijos fenomenas iki šių dienų išsaugotas, karalėlės juosta, ir noriu pasakyti, kad šitas raštas ir visa šita informacija, kurią mes turim ant tautinių juostų ir kitur ženklai, tai yra užrašyta informacija apie žmogų, apie visatos sąrangą, apie būties esminius dalykus. Ir jeigu mes šitą informaciją skaitom ir suvokiam, tai mes žinom esminius dalykus, mums protėviai užfiksavo tai, kas yra šis pasaulis. Kur mes esam ir kaip mes jame turime elgtis, kaip būti ir kokie kriterijai yra pagrindiniai. Ir užfiksavo tokią formą, kur yra, aš įvardyčiau, nesugriaunama. Galima sugriauti tą, ką žinai. O to, ko nežinai, sugriauti neįmanoma. Tai vat, kadangi mes šiandien, ką sakyti, niekas nesuprantu to, mes išsaugojom šitą formą, to, ko negali, neišardę jos išsaugom. O išsaugojo pagrindė yra išsaugota ta forma tautinių raštų įvairiose medžiagose, įvairiose formose. Yra vienas iš populiariausių, tai mūsų tautiniai raštai, tai yra išsaugoti tekstilėje. Rūbose, pošyboje tekstilės, lygiai taip pat architektūroje yra, lygiai taip pat yra materialiai, yra architektūroje, yra buities aplinkoje visur yra išsaugota. Yra šitie tautiniai raštai yra persisunkę mus visose srityse. Ir jeigu mes manom, kad mes esam dabar labai modernus ir mes lygtai kaip čia tos senų prietarų, kaip sako, atsisakom, aš tą žodį skaitau kaip teigiamybė, o ne neigiamybė, nes mums mokykloje sakė, kad prietaras tai yra blogai, o prietaras, tai aš lygiai taip pat, kaip aš pakviečiu bendradarbę ir sakau, einame šiandien galbūt išgerti kavos, ar mes nueinam kažkur kitą. Ir jis sako, gerai, einam. Tai jis man pritarė. Ir tapo pritarinka. Tiesiog nežodžiu prasme. O pats pritarimas, prietaras, tai reiškia palaikymas. Mums išversti to žodį. O mes jį pavertėm neigiamybę. Kodėl tai virto? Tai čia mes tik tais galim atskirai teikti. Tai va, sakyčiau, tie prietarai mūsų ir mes, ką mes pritartėme visą tai, mes išsaugom iki šių dienų raštus audimuose ir išsaugom jų pačias formas. Ir dabar aš čia dar bandysiu nuleisti šitą, sumažinti ir atidaryti vat visą. Vat yra, pakalbėsiu, kodėl aš pradėjau nuo Latvių, nes tai yra mūsų tikrieji, kaip sakant, broliai, ta pati kultūra broliai ir sesis, ir mes naudojam tas pačias kriterijas, ir jie turi išsaugę Lielvartės juostą, kuri yra surišta tiesiogiai su žmogaus gyvenimu, su jo likimu. Lielvartės juostos yra kūrimas tada, kada gimė... Lielvartės. Lielvartės.
šitą. Ir Lielbritės juosta, jos yra kūriamos, aš kada kalbėjau su Latvijais, ir buvo čia tokių kontaktų su Latvijais, tarp kitko Latvijai tautinius raštus jie žymiai daugiau skiria dėmesį ir daugiau studijuoja, turi daugiau nuveikę negu mes. Nors nepasakyčiau, kad dabar mes jau, kaip čia, šiek tiek vejamės jos, bet šita yra pakankamai apleistas rytis dar Lietuvoje. Ir Lielbritės juosta, tai va šičia yra, viena juosta yra sulankstyta, nuo pradžios iki galo ir parodyta. Lielbritės juosta būna nuosta iki 8 ir daugiau metrų. Ja užsako, kada kūdikis gimsta, užsakosi, Lielbritės juostas audžia tam tikros, sakykim, audėjos, toli gražu ne visos, išskirtinai, tam tikri vienetai audžia. Ir kada kūdikis gimsta, mama ar tėvai užsako nausti šitą juostą. Tos juostos naudimas tai yra žmogaus, žinot, kada kompiuteriai vat yra ir tas yra, arba ta būdavo juosta perforacija iš skilutėm išbadydavo ir ta perforacija buvo eiliniam žmogui tik skilutės, o šiaip buvo informacijos rašyta. Tai lygiai tas pats. Šį čia mes turim ženklų formą, užrašydavo žmogaus visą likimą. Kokį jis gyvenimą nugyvens ir kaip jis nugyvens. Ta juosta, jo visą gyvenimo likimo juosta. Ir tam kūdikiui padovanodavo, ir jis tada gyveno jau pagal tą juostą, kaip žinote, jis ir sąmoningai, nesąmoningai, bet kadangi ta informacija yra, dažnai manęs yra paklausę, nu, sakykit, ką šitas ženklas reiškia? Vat ką šitas ženklas reiškia? Aš jums šiek tiek šiandien bandysiu kalbėti, bet šitie ženklai visai kitam lygmenyje informaciją perduoda. Ir tada, kada kūdikiui padovanojo juostą, ir tai aš noriu, kodėl aš pradėjau nuo tos, kad jie kūdikis jau gyvena su ta juosta, jis tiesiog jis surišta su šita informacija. Ir mes toliau kalbant apie tai, šita informacija yra patalpinta, yra labai daug ženklų. Aš truputį prabėgsiu, ekskursiją parodysiu ženklus ir kur čia mano... Yra įvairių ženklai. Čia parodyti pagal šitą matricą languotą langelių struktūrą, kad ta ženklas yra šitie ženklai, įvairūs, ką jūs dabar matote, jie yra išreikšti, mes dažniausiai priemam, kad yra tekstiliai egzistuojantis. Jie egzistuoja metalų, betone, medija, visomis formomis jie yra užrašyti. Ir aš jų iliustracijų pateiksiu, kad tie ženklai egzistuoja visom formom. Ir tai įvairūs vat ženklai. Ir dabar, jeigu mes pradam kalbėti, ką reiškia vienas ar kitas ženklas, jo neįmanoma išversti pažodžiui, tiek negalima pasakyti, kad A raidė, B ir C. Ir dabar norėčiau dar atkreipti dėmesį į pagrindinį skirtumą tos informacijos, kokį mes disponuojam. Aš čia užimsiu šiek tiek įvadų, nes kad toliau tą, ką pateiksiu, jums bus aiški iliustracijos prasmė. Tai, ką mes mokomės ir kaip mes vat, jūs bloknotės užsirašot, užrašom A raidę, užrašiau V raidę. Užrašiau, sakykime, O raidę. Vat. Tai aš jį vadinu linijiniu raštu. Mes turim susitarę, kad šitie tokia linija arba vat, šita linija vadinasi V raidė. O mes užrašom tik tais garsą. Daugiau nieko. Jokios informacijos daugiau nėra. Ir jeigu mes žiūrim kitoj kalboje, ta pati V raidė, sakykime, rusų kalboje yra šitokia. Taip? Tai yra susitarimo reikalas. Ir dar kitoje tautoje gali būti va, šitoks pavinkiavimas garsas. Tai dabar civilizacija, mūsų dabartinė civilizacija, bendrauja, visą informaciją užsirašo linijiniu, aš taip įvardinu, per liniją, linijiniu raštu, kuris fiksuoja garsus. Va. Ir mūsų bendravimas. Ir mes tada, kada tą linijinį raštą knygą atverčiam, šitas linijas skaitom, atgaminam garsus savo smegenyse ir gaunam mums pasakotojas atsiranda šį čia. Smegenyse, nu žinot, kaip diktorius, girdim, kad vat, seka pasaka tą, va skaitinant, nu romano, kai skaitai ir įsivaizduoja tą pasakotoją. Šiuo atveju šitas visiškai netinka. Šį čia yra mūsų, mes einam, kadangi tiesiogiai kalbu jau su mitologija, tas mitologija, o mitologija kalba vaizdiniais ir simboliais kalba. Mitologija nefiksuoja šitaip informacijos linijiniam rašte. Mitologija fiksuoja, kaip jums pasakius, tokiais kompleksiniais simboliniais blokais. Ir kada kompiuterinė technologija taikant, galiu pasakyti tai, kad, sakykime, tam tikras informacija
juostoje seka ženklų, arba juostoje suseka ženklų, jie perteikia, yra suteikta, sutelkta tokia informacija, kad kaip yra kilobaitai, sakykime, yra naudojant technikoje, ir mes turim, sakykime, ten 100 megabaitų, sakykime, 10 gigabaitų informacijos. Ir mums reikia sutalpinti tą 10 gigabaitų į didelę dėžę, bet reikia supakuoti į degtukų dėžutę. Ir ką daryti? Neįmanoma. Va šį čia už tai mes prirašom labai didelių tomų, bibliotekos didžiausios. Visa ta informacija ištemta į liniją ir mums netelpa knygose. Tai yra didžiausi romanai. O šį čia ta informacija yra, kaip čia, sukompresinta, tas gigabaitai į kilobaitą. Ir sudėta va šį čia. Ir jeigu mūsų sąmonė ateina iki tokio lygmens, kad mes pradedam išpakuoti šitą informaciją, ji mums atsiveria, turi atsiverti vaizdiniais ir sampratom. Iš tiesom sampratom ir vaizdiniais. Neina pasakyti, kad tai yra tam tikras. Gali kilti klausimas, iš kur čia aš toks gudrus, kad aš čia apie tą pradėsiu kalbuoti ir taip kalbu. Tai yra mano, sakykime, galima sakyti, 30 metų sąmoningų studijos šitų dalykų. Užaugau po staklėmis, tai yra namuose stovėjo staklės, aš niekada nesuko galvos apie. Tai buvo gyvenimas kasdienybė, taip kaip va, labai natūralus dalykas. Ir kada studijavau Dailės akademijoje, vėliau sąmoningai pasukau tų studijų keliu, tada aš atkreipiau dėmesį, pradėjau studijuoti, kas tai yra. Ir taip gavosi, kad patekau į kitus namus, kur irgi radau staklės audžiančios. Ir dabar ir tose namuose, ir pas mane namuose visur, tie vadinami lietuviškai kilimai ir divonai, visur užkloti ir visur aplinka to. Tai yra daug metų studijos aiškinamos, fotografavau, piešiau. Būna, kad valandą žiūri šitą ornamentą. Vat pasidedi ir žiūri tik tais. Ir jį bandai suvokti. Tai yra, kaip ten sako, toks, su kažkokiu tai momentu atsirado tas toks, kaip, nu, kaip čia pasakyti, kaip nušvitimas sampratoje toj, kada kaupi informaciją, o tai kaupiau įvairiais lygmenim tą informaciją, ypač principė išėjau į tą informaciją per nekrokultą. Mūsų nekrokultą tai yra, kas liečia mūsų protėvių kultą, visa paremta ant šitos informacijos, visas nekrokultas. Jis paskui įsiplečia, įsišakoja visas į kitus kultūrinius sluoksnius. Tai ir tada, kada išėjau, ir tada, o ten aš atsekiau prasminius naudojimo, tam tikrų ženklų ir sistemų, prasminius tam tikrose ritualuose naudojimus. Ir tada pradedi suvokti, kad šitie ženklai, jeigu naudodami tokioje situacijoje naudodami, jie atlieka tam tikras funkcijas, iliustruoja. Ir aš tada pradėjau kaupti šitą informaciją ir man pradėjo blokuotis tą informaciją tam tikram į blokus ir pradėjo kurti sampratos tai, kas yra. Tai va, ir tai, tada ir tų ženklų įvairių turiu surinkęs, yra daug išrinkęs tų ženklų, šitų daug. Ir dar kalbu apie tai, kad šitą informaciją yra užrašyta dviejais sluoksniais. Tai yra, yra abudu funkcionuojantis pilnai. Taip, kad mes, jeigu aš užrašau, tai yra, sluoksnių yra daugiau, bet aš noriu pasakyti primityviai. Pozityvas ir negatyvas, jeigu įmanoma. Tai yra, kas yra juoda balta, perverti. Sakykime, jeigu aš va šičia vėl ant šito rašau, va, A raidė, ant balto fono, aš darau pervertimą, atsiranda balta raidė A ant juodo fono. Ir jeigu mes, arba šitą pati, sakykime, ką raidė yra parašiau, jinai yra šitokia, aš pervedžiu juodą ant balto, tai yra tik dar vienas pavyzdys. Aš duodu veidrodinį apsukimą, ką raidė va šičia, lygiai taip pat funkcionuoja informacija. Ji turi ir šitaip, ir taip informaciją. Visais lygmenimis eina informacija šitą, šičia. Ir taip, kad šitą, kad tai negalima pasakyti, kad tai yra tai. Ir dabar, sakykime, žiūrėkit, va dabar yra, va šitas ženklas yra tamsus. Šį čia yra šviesų ženklas. Taip. Ir, nu kaip čia, ir čia yra pozityvi geroji pusė, sakykime. Mes taip sutarėm. Aš apverčiu, jūs matot šitą ženklą, kur buvo tamsus balta, bet atsirado tamsus kitas ženklas. Jis irgi pozityvas, jis irgi yra informacija. Tai suduot, tokiais sluoksniais sudėta tie informaciniai klodai, kad tiesiog, kaip čia pasakius, net... Jeigu mes manom, kad dabar technologijose nuėjom labai toli, tai palyginu su tuo, ką mūsų protėviai surašė ir ką sudėjo, mes netoli nuėjom. Jie naudoja žymiai universalesnė ir didesnės informacijos kiekius, sukompresindami į šitą ženklų sistemas.
Dabar klausimas, kodėl mes jų nesuvokiam ir panašiai. Mes juos suvokiam. Ir pilnai suvokiam. Ir ta močiutė, kuri audžia, ir ta moteris, kuri naudoja savo rūbuose, ir tas kaimo statybininkas, kuris prikai sudeda šitos ženklus. Jie visus žino pasaulinės lygmenį. Tai yra tas mūsų archetipas vadinamas. Gelminis. Kiekvienas žmogus mes turim savo tą gelminę sąmonę. Taip? Kolektyvas irgi savo sąmonę turi. Jūs taip puikiai žinot, kad yra kolektyvo bendra sąmonė. Tauta turi savo bendrą sąmonę. Taip kaip ir paskui bendrą sąmonę atsiranda visos žemės. Tai mes tauta turėjom bendrą sąmonę ir bendrą informacijos vartiklį. Ir mūsų bet kuris tautietis paėmė šitą, jis mūsų sąmonę, nu, žinot, aš taip prilyginu labai, pabandau iliustruoti, pailiustruoti, kada ateinat į parduotuvę maisto prekių dabartinę, va sakykime, nusiprisidėjot kažkokį krepšelį prekių ir ateinat prie pardavėjos. Ji nebevarto, kur kaina. Pridėjo ir tą paradėlį, paimate, čirkšt. Ir tas apetėlis čirkštis, vadinama, nuskanuoja ir pateikia į kompiuterį, į kompiuterio sąmonę visą informaciją apie tą prekę. Kainą jos sudėti, svorį, visą, kas ten yra sudėti. Tai mūsų sąmonė, žiūrėdama į šitą, padaro tą patį ir padaro čia čirkšt. Ir mūsų pasąmonė visą informaciją yra sukrauta. Ir mes vadovaujamės dėstinti bendraudami, išlaikydami kultūrą, išlaikydami kalbą, priešindamis nutautėjimui ir viso kito, mes dėka to, mes paskui atliekam daug tokių dalykų, kurių mes savo neįvardinam, kad ta informacija mums tai padarė. Aš to įsitikinęs. Tai neegzistuotų iki šiandien dienos. Ir jeigu dažnai atrodo, kada ar studentam, ar kaip skaitai kokią paskaitą ar ką, kad lygtai šitą mitologinę erdvę, mitologinę kultūrą, mūsų tautiniai raštai, tarytum jie egzistuoja, egzistavo kažkur tai kažkada, senai, kažkur tai neapibrėžtai, dabar juk tai nėra, išėnam į gatvę jų nematytis, nieko nematytis, nieko panašaus. Mes tik tais nematom, mes tiek pripratę esam, kad nematom. Ir jeigu jūs vizduojat, jūs skrendat su lėktuvu, jeigu aš žiūrėdamas į šoną, aš čia stovėdamas, jūs praskirsit lėktuvu, jūs praskirsit dideliu greičiu, aš įvardinsiu jūsų skridimą. Bet jeigu jūs skrendat lėktuve, aš lėktuve perėjau nuo šičia iki jūsų, ramiai ateinu, ir jūs nematot mano jokio skridimo. Sutikite. Nu, lėktuvės sėdėsim ant stalo pasidėjo ir aš pavaikštau aplinkui, atvaikštam bendram, mes jokio skridimo nematysit ir jūs nesuprasit, kad aš ateidamas iki jūsų, aš išvyščiau greitį didesnį negu tas lėktuvas, nes man reikėjo biškį dar į priekį paėti šitą. Tai vat, tai yra, ir mes to greičio nejaučiam, tai su kultūra lygiai tas pats. Kada mes joje esame toje kultūroje ir važiuojame tame traukinyje, o jame judame, mes nejaučiam jos. Visiškai. Dažniausiai mes tos dalykus pavyčiam, kada išlipam iš traukinio, nuvažiuojam į Angliją, į Airiją, ar dar kažkur tai, ir sakom, nu Lietuvoje, bet vis dėlto mūsų kultūra tokia. Arba pamatom skirtumus saugus, arba grįžtam, pradom kitom akim žiūrėtis, pasilgia jos ir pamatom tos reiškinius. Tai yra, norint suvokti mūsų kultūrą, man teko išlipti iš to traukinio, būnant traukinį, vat sakykim, ir pamatyti, kad jis važiuoja ir kaip visi važiuoja. Ir aš būdamas čia, aš stebiu, kaip visi važiuoja. Tai tarytum vidiniai turi išeiti iš tos kultūros ir tapti jos stebėtoju. Kitaip neina suvokti, taip šitą, nes ir kalboj, mes kalbam lietuviškai ir galvom, kad visas pasaulis kalba lietuviškai, bet jeigu išgirsti kitą, pasirodo, kad kiti ir kitas kalbas turi. Tai šitie tautiniai raštai lygiai taip pat gražiai išsaugoti, yra rusų ir baltarusų yra išsaugoti, jie yra turi koloritą kitą, truputį ženklų gali niansų visokių būti, bet kadangi yra seniai, jie tarp kitko, kaip sakiau, šitą visraktį turi, atrakysit visas duris šitą visų kultūrų senų.